aš iš viso su pirmoji lietuvė Anglijoje, ir kuri tapo advokate. Ir tai yra iš tiesų adrenalinas. Žmogžudystės, pedofilijos, prievartos bylomis. Ir 90% iš mano patirties tų žmogžudysčių yra moteris nužudančios savo vyrus. Kalėjimuose nemėgstama pedofilų. Taip. Labai mėgsta tuos, kurie nužudė policininkus. Susikuria gaujos kalėjimuose. Viduje, ne? Viduje, ypatingai pagal tautybę. Lenkų gauja, buvo lietuvių gauja. Ir jos tarpusavį kai kada kovodavo, kai kada susijungdavo, kai reikėdavo prieš anglus eiti, tai jiems pasakys, aš žinau tavo šeimą, žinau, kur jie gyvena Lietuvoje. Ir tiesiog labai daug grasinimų susilaukė. Sakau, kas buvo? Sako, vakar bandžiau pasikart, mane pagavo. Albanai vykdavo į Lietuvą ir varbuodavo merginas, veždavo jas į Angliją. Su tarpininkais Lietuvoje. Situacija šeimose yra sunki ir finansinė. Situaciją ir veždavo jas į Angliją ir iš gretimų kaimynių šalių, iš Lenkijos, Latvijos. Kartais santokoms už pinigus, kitų šalių tautiečiai gautų vizas, kartais prostitucijai ar eskortui. Dvylė dirba teisinę sistemą UK, kuri susiduria su begalė įvairiausių ir širpiausių bylų, kurių galėtų net pridėti užkėtie teisininkai, kurie narplioja visas šitas bylas. Tai labas, Dvylė. Sveiki. Kodėl būtent teisininko kelias? Galbūt tam įtakos kažkiek turėjo mano mama, kuri visą vaikystę, mano, kiek aš prisimenu, žiūrėdavo visokius detektyvų serialus. Ir aš tiesiog eidavau kambarį, kažką pamatydavau ir man tiesiog būdavo įdomu žiūrėti. Augdama mokykloje labai daug šnekėdavau. Dalyvaudavau visokiose debatų klubuose, tiesiog kalbėdavau. Buvau prezidentė mokykloje, kur mokiausi. Ir tiesiog galvau, man reikia pasinaudoti tuo, ką aš turiu, ką aš moku, ką aš galiu. Ir užsidirbti pinigų iš to. Tai tiesiog galvau, panaudosiu savo tą galimybę, talentą kalbėti ir įtikinti žmonės. Ir nusprendžiu pasirinkti šią profesiją. Bet žinai, Dvylė, tikrai labai sveikinas dalykas, nes teisininko kelias, ane, galima pasakyti visų pirma, A, nėra lengvas, B, yra visai kita šalis, plus kita kalba. Tai tada įvesk mūsų kontekstą, kiek tau užtruko, ne, visas šitas kelias, tarkim, nuo to momento, kai supratai tu viskas, tu nori tą daryti, tarkim, pradėjai studijuoti, ne, ir galbūt, kai tu pradėjai, pamatėjai, o, aš gal taip nesitikėjau, kiek čia man iššūkių visokiausių laukia, kaip sekės viskas su tuo tvarkytis? Galbūt tas faktas, kad tai buvo labai sunku ir kad buvo daug iššūkių, mane dar labiau skatino judėti ir kovoti dėl šito, nes tai buvo tikrai labai sunku ir yra sunku ir dar bus sunku, nes dar toli gražu ne pabaiga. Bet pradėjau tiesiog studijuoti teisę, universitete trijus metus baigiau teisę bakalaurą, tuomet reikėjo įstoti teisės mokyklą, vieneri metai, kol mokiausi, aišku, aš atvykau šią šalį be jokių kontaktų, aš nieko nepažinojau, belsdavausi teisės firmų duris, prašydama, kad man suteiktų, kaip čia lietuviškai gražiau pasakyti, šešėliavimo galimybę. Aš tiesiog prašydavau nemokamai dirbti jiems savaitę. Ir taip daug man kas sakė, ne, nieks tave neprims, nereikia. Bet buvo žmonių, kurie pasakė taip. Ir tiesiog toliau kovojau, ieškojau galimybių. Ir O Dvylė, kas galbūt sunkiausia buvo, ne? Galbūt nesitikė ir tu pamatėjai, blemba, vat yra tokių dalykų, kur, nu, visai ne taip, kaip aš galvojau, ne? Galbūt kažkokie iššūkiai, ne? Ką teko perlipti, nekalbant apie tai, kad turėjai eiti ir judinėti, kad aš vat noriu dirbti pas jūs, prašau, įsileiskite, ne? Aš noriu vat parodyti ir panašiai. Galbūt tai, kad ši profesija yra labai prestižinė Anglijoje, tai yra viena seniausių profesijų ir
dauguma žmonių, kurie yra šioje profesijoje, jų visos šeimos yra advokatai, teisininkai, teisėjai. Aš iš viso esu pirmoji lietuvė Anglijoje, ir, kuri tapo advokate. Tai tas, kad aš neturėjau, nei, kaip sakiau, pažinčių, nei kontaktų, nei žinių ir myniau kelią, kurio dar niekas iki tol nėra išmynęs. Galbūt tas buvo sunkiausia, bet tuo pačiu, kaip sakiau, žinojimas, kad aš darau kažką naujo ir tai, kad tas yra toks challenging, mane toliau skatino judėti. Prestižinis darbas vis dėlto dirbti teisiniai sistemai UK, ne? Nes jeigu lendant geriau visus tuos jų, kaip pasakyti, žinai, liečiančius visus dalykus kaip monarchija, panašiai ir visa kita, didžiuojasi savo aplamai visą istoriją ir galime davesti kitos pačios teisinės sistemos, tai kaip su konkurencija? Visko būna. Visi, dauguma advokatų pasirenka šią profesiją vien dėl to, kad jie mėgsta laimėti, mėgsta kovoti. Ir tai yra iš tiesų adrenalinas. Kiekvieną bylą tu gauni ir tu tiesiog kovoji. Kartais netgi prieš savo draugus, kurie gali būti kitoj barikado pusėje. Barikado pusėje, ačiū. Bet vėlgi sakau, kaip galbūt ir tose profesijose, reikia žinoti savo stipriasias puses ir galbūt jas jomis dirbti, naudotis tuo ir tai tave iškels ir galbūt mažins konkurenciją. Tavo experience, nu, patirtimi šiuo metu, kas labiausiai vyrauja, iš tikrųjų, kokie nusikaltimai galbūt, kurie dažniausiai krenta į tavo bylas? Aš pastaruosius prieš metus pradėjau, prieš dviejus metus, atsiprašau, dirbau su apeliacijos bylomis, tai dirbau su pačiomis rimčiausiomis bylomis, tai mano visi klientai buvo jau įkalinti ir jie tiesiog bandė ieškoti būdų ar sumažinti bausmę, ar išeiti iš kalėjimo. Tai aš dirbdavau ties žmogžudystės, pedofilijos, prievartos bylomis. Čia viskas high standards jau, ne? Taip. Žmonių įvežimų į šalį nelegaliai ir va tokiomis bylomis. Čia pagrindiniai nusikaltimai Anglijoje, tai yra narkotikai, mašinų vagystės, prievarta ir aišku, visokie fiziniai nusikaltimai. Yra klientų, kurie galvodavo, kad nešant man dovanas, jie kažkaip pakreip savo bylos eiga, ar kad aš labiau ir geriau stengsiuosi prie jų bylos dirbti. Tai Vilė, galime vardinti dovanas, tai tikrai ne šokoladas ir ne gėlės. Ir 90% iš mano patirties tų žmogžudysčių yra moteris nužudančios savo vyrus. Oho, tai kas čia kerštas? Čia dažniausiai būna tai, kad vyrai jas prieš jas smurtauja metų metus, tiek fiziškai, tiek emociškai, ir jos tiesiog neiškenčia. Daug žmogžudysčių prieš žmonas irgi, prieš kaimynus. Galbūt viena tokia žiauresnė byla, prie kurios dirbau, tai buvo vyras, kuris vakarienės metu, sėdamas prie stalo su žmona ir sunum, tiesiog atsistojo, pasiėmė peilį ir kalėjimuose nemėgsta vienų žmonių, tai yra pedofilų, taip. Labai mėgsta tuos, kurie nužudė policininkus. Ir aš turėjau abu klientus. Čia ką, nes prašau, respektas taip išėna? Taip. Aš turiu klientus, kurie, vieną klientą, kuris taip elgiasi, kitą klientą, kuris tą nusikaltimą padarė teisingiau, ir jų patirtis yra visiškai skirtingos. Vienas yra pastoviai baimėje, kad jį kažkas nužudys, ir jis kelis kartus bandė atimti savo gyvybę, o kitas yra kalėjimo karalius, nes jis nužudė policininką, o aišku, visi policininkų kalėjimą nekenčia. Tačiau jis kartais kenčia nuo kalėjimo prižiūrėtojų. Stebėjau, kad susikūrė gaujos kalėjimuose. Viduje, ne? Viduje, ypatingai pagal tautybę. Tai būna, prisimenu vieną kalėjimą, kurį nuvykau, ir buvo Lenkų gauja, buvo Lietuvių gauja. Ir jos tarpusavį kai kada kovodavo, kai kada susijungdavo, kai reikėdavo prieš anglus eiti. Tai įdomių istorijų išgirdau. Moteris teisininkė, ne? Nebūna, kad klientas bando kažkaip, nežinau, į tave žiūrėti daugiau negu kad, pavyzdžiui, kaip į advokatą. Nepasitaiko tokių, ar žinai, liaudiškai tariam, namiokų, kažkokių ten tokių momentų, kur vienaip ar kitaip, nu, žinai, kad turiu meni. Pasitaiko visko. Tuo labiau iš mūsų. Ypatingai, kai, kaip sakiau, mano profesijoje yra dauguma vyrų advokatų, tai apsilankius įkalinimo įstaigoje, kai aš einu su kitais vyrus advokatais į konsultacijų kambarius ir praeinė pro didžiausią
vietą, kur sėdi kaliniai susėdė ir aš esu vienintelė moteris. Tai būna kartais visokių garsų leidžiama, koncertas prasideda, vieną kartą įvyko muštynės. Dėl manęs... Žmogus tiesiog tau grasintų, kaip pavyzdys, dėl vienokių ar kitokių priežasčių. Ne. Ir čia galbūt yra toks nusistovėjęs, čia mąstymas galbūt sakyčiau, kad oi kaip tu čia gali eiti ir susitikti su žmogžudžiais veidu į veidą, galbūt jie tau kažką padarys, galbūt sužeis ar kažkas tokio, bet kaip pagalvoji, aš esu vienintelis žmogus, kuris jiems nori padėti. Turėjau galbūt dvi lietuvės klientės, bet jos nebuvo dėl rimtų nusikaltimų, dėl realiai pinigų kropstimo ir mokesčių nesumokėjimo ir taip toliau. Okay. Tai nežiaurus nusikaltimai. Būt labai seksistiškai dabar nuskambėsiu, bet moteris žymiai tvirčiau laikosi negu vyrai. Tai gal čia psichologija? Kiek vyrų, galbūt, kiek vyrų prieš mane yra verkę, sakyčiau beveik kur vienom ašarom, ne vienos moters nemačiau. Moteris galbūt labiau linkusios galvoti ne apie save, bet apie vaikus, jeigu jų turi laisvėje. Ir joms dažniausiai būna sunku, kai vaikai jas lanko, nes jokiam moteris nenori, mama nenori, kad ją vaikai matytų tokioje situacijoje. Bet šiaip, kad moteris stipriau laikosi. Kas labiausiai vyrauja, pirmauja, Londonas ar koks, nežinau, Peterboras? Peterboras, ne? Taip. Priekybą žmonėmis, iki tų pačių auginamų narkotikų, tai tiesiai šviesiai žolė, ne? Tas pats užverbavimas, kaip pagalvoja, ne, kaip pavyzdys, ir pasakė tokių istorijų, kad netgi irgi žmonės verbuojami, jie gal po to nesupranta, kad jie jau realiai yra auka, bet kai tu bandai jam padėti, būna ir tokių atvejų, kad jie net ir atsisako, nesuprasdami, kad realiai jie yra auka. Tai kaip tu galvoji, kodėl vat, visą laiką taip yra, ar auka tiesiog yra, nežinau, psichologiškai sugniuždyta, ar tiesiog antiek paveikta, kad nebeatskiria, kaip čia kas darosi. Tekė dirbti su viena byla lietuvių, tarp kitko, kurios niekada nepamiršiu. Porą vaikinų buvo atvežti iš Lietuvos panašiais tikslais, panašiais būdais. Jie buvo užverbuoti, jie buvo iš mažų kaimelių, tik pabaigę mokyklas. Jiems buvo pažadėti aukso kalnai Anglijoje. Jiems čia atvažiavus iš jų buvo atimti pasai, jie buvo apgyvendinti neaiškiose vietose. Tuo metu buvo... Aišku, nemaitinami, atimti pinigai, valdymo toks būdas. Ir jie buvo išmokyti vokti mašinas su specialia įranga. Mašinas vogė ir vieną kartą jos pagavo. Ir tada, aišku, į bylą buvau pakviesta aš ir sutikau juos jau teisme ir niekada nemačiau vyro tiek daug verkiančio. Sužalotas, sumuštas ir panašiai, bet kaip jam be kalbos atvežtam į kitą šalį, kaip jam būtų galima va, tokioj eigoje kažkaip padėti, galbūt, nežinau, galbūt kažkas žiūrės, gal žino kažkokį panašą atvejį, ne? Vat kaip tokiam žmogui, nežinau, kaip atras pagalbos, nes galbūt jisai supranta, kad jisai neteisingai daro, bet jis neturi A, kam pasakyti, B, be kalbos ir C, o ką daugiau daryti? Ir dažnais atvejais tie verbuotojai jiems pasakys, aš žinau tavo šeimą, žinau, kur jie gyvena Lietuvoje ir tiesiog labai daug grasinimų susilaukia. Yra buvę, kad ėjau aplankyti klientus, juos sustikti ir kai atėjau į konsultacijų kambarį, jo kaklas buvo visas krūvinas. Prieštas. Ir aš sakau, kas buvo. Sako, vakar bandžiau pasikart, mane pagavo. Pats. Ir ką tokiam žmogui, ką man jiem... Mūsų nemoko, kaip elgtis tokiose situacijose. Tas pasas, tapsime, kitas pasas, ne, ar būt galbūt kažkas barzdos, kažkokios atsiranda, ar nebėra barzdų ten, nežinau, kažkas šukuosina, nežinau, galbūt ta pati kokia lengva kosmetinė operacija, žinai, kaip būna iš tikrųjų. Turėjau klientą, kuris turėjo keletą vardų ir pavardžių, neįsivaizduoju, kaip jis buvo iš Indijos, ir tiesiog, kur registruodavosi, imdavo, pavyzdžiui, paskolas iš banko vis kitų vardu ir jį susekti policijai užtruko apie 5 metus, kol surinko visas jo detalės ir kai jį apkaltino, aš turėjau paprašyti jo banko visų detalių, tai aš prie jo bylos dirbau metus ir vis dar atrasdavau naujų banko sąskaitų. Jis visada ateidavo į mūsų susitikimą
su piniginė, kuri buvo auksu apklijuota. Piniginė. Odinė juoda piniginė apklijuota aukso gabaliukais. Gaujas. Tai mūsų tautiečiai, ne, ta prasme, įgalinimo įstaigose, tai būdavo kaip sutinkami taip, kaip tokie, nežinau, priešininkai, kurių prisibijodavo realiai? Taip, sakyčiau, lietuviai turi... Čia kaip čia sakoma, kalinių respektas gaunasi, ar kaip čia, ar čia išgastis labiau? Galbūt. Ir taip, kalėjimuose, kaip pasakau netgi savo klientams, kad esu lietuvė, jeigu kažkas paklausė, nors dažniausiai paklausė, tai sako pagarba, pagarba. Šiuolaikiniais terminais kalbant eskortą, ne? Kiek tai, nežinau, tau tenka tai paliest, ta prasme, ar prie bylų, kur figuruoja tokie dalykai, ar tiesiog nepasitaiko? Teko dirbti prie bylos, kur lietuviai, atsiprašau, albanai vykdavo į Lietuvą ir verbuodavo merginas, veždavo jas į Angliją. Su tarpininkais Lietuvoje? Per tarpininkus Lietuvoje, ko gerai? Nu, nebuvo įrodyta. Nežinau, galbūt jie turėjo tarpininkų Lietuvoje, kažko reikėtų turėti, kad susikalbėtų kalbą. Tuo labiau, jeigu tu nemoki tos šalies, ne? Taip. Kalbos. Ir, nu, iš tiesų, reikėtų žinoti geografiją, kur važiuot, ką daryt, kaip daryt. Tai jie važiuodavo, verbuodavo jaunas merginas vėlgi į kaimelius, tik mokyklą baigusias, kartais, kur situacija šeimose yra sunki ir finansinė situacija sunki. Ir veždavo jas į Angliją ir iš gretimų kaimyninių šalių, iš Lenkijos, iš Latvijos, veždavo jas į Angliją, kartais santokoms už pinigus, tam, kad kitų šalių tautiečiai gautų vizas. Taip. Kartais prostitucijai ar eskortai.